Sveiki visi! Ką, šiandien vėl namie nėra ką valgyti, vėl mes žvejybai ir šiandien trysia su kaimynais. Lauris eis su spiningėliu su brytkelniam, o mes su Edgariuku normaliai pafiderastausim. Vakar apturėjom labai gerą žvejybą ant fiderio, tai šiandien kerštas. Vakar neturėjom nei vieno, nu kaip neturėjom, tu vieną ešeriuką, ne? O aš du. Žodžiu, tokia žvejyba, per 5 valandas varėm vakar karosą su lynu gaudyti. Tai prisigaudėm, kad šiandien sakėm, davai kerštaujam ir šoku greit prie pašarų. Šiandien nesvarbu, kas kips, nes turim pilnatį, ateina audra už 4 valandų, tai labai aktyvų jauka, kad susirinkt viską, ar tai bus raudelė, ar karšiukas, mums jokio skirtumo, tai fiderinis karšis šviesus ir mano meilė gros gardonas. 2 kg ant 2 pasimaišam, kaip visada džiuviesio, turim pinkės ir kažką pakarpysim, kažką pabandysim paburti. Vėl vakarinė žvejyba, 5 valandos vakaro, temsta 9, turim 4 valandas, žodžiu, einam ruošiamės ir viskas iš eigos. Suklojam ten tą stalą. Aš turiu pinkos, gal pakarpam, bet jį pakarpysim ten žopom. Nereikia kol kas nieko, čia pažiūrėk, čia bet tos pinkos, kad dar neina valom atitemti. Kam įtem? Masiškai. Čia toks jau ežeras, kad neleidžia. Arba reikia dėti šeriklą kokį 100 gramų. Nepadėti. Trumpą pavadį, kad staigiai nertų ir viskas. Ne? Nereik dėti ant kuolo, meškerės, va, žiūrėk. Tenai kokie 4 metrai. Ir ten per visą sluoksnį. Žiūrėk, ką daro. Kaip su šitai pūdė. Kaip su džigu varai, žinai. Nu. Tai va taip ir gaudom, aš net meškerės kol kas nededu. Mano žieminis ežeras, žiemą čia dažnai atvažiuoju kuojų gaudyti, nežinau ar video mes čia turim. Ne, gal ir neturim, bet va tokios va kojinės. Nėra mažos, nėra didelės, bet masiškai. Kai visada ežere trūksta plėšrūno, todėl labai gausu aukšlės, gausu kojyčių. Yra ir to karščio, yra vienas kitas lynas ir karosas gali prašaukti, bet čia daugiau išimtis iš taisyklės ir toksai smagus bonusiukas. Tai dabar pačią pradžią sportuojam, sakau, po vakarykštės žvejybos, kai per 5 valandas geras turėjom po 1-2 kibimus, tai šiandien, sakau, Edgarui, lekiam pagaudyti masiškai. Atsidžiaugti viršūnės. Jo, atsidžiaugti. Tai pirmas, kaip sakau, 50 žuvų yra emocija, o po to jau persiorientuosim. Vieno nepaėmiau, pamiršau kažkaip grybas kukurūzą. Tai tuoj gal skambinsim, kas nors priveš mum jo, jeigu Dievas duos. Ir pradžiai tikslas toks, kad sušerti, gan gausiai, nemaža šerykla, aš gaudau šulinukų, vėliau parodysiu. Sumesto pašaro, gerą litrą gal ir 2, greitai, o po to žiūrėti ant vakaro ateis kažkas didesnio ar neteis. Matot, net nestatau meškerės ant stovo, nes nėra tikslo. Jeigu čia pavadą pailgint, va kokiam aukšliam treniruotis, tai o Jėzau galim. Masiškai. Uždara šerykla taip nekerta, kaip pas tas atveras. Vėliau bandysim šeryklas uždaras pažiūrėti, ar turim. Jeigu ne, yra paprastas variantas, ką Edgaras dabar padarė iš karto, su izoliacija juoda apsiviniojo. Tai jeigu iš bėdos nuėjot ir turi tik atvirą šeryklą, tai jokių nėra bėdų. Nu va, pažiūrėkit kokios kojytės. Nu gražios, tokios ne pačios mažiausios, geras 100 gramų. Žiemą aš šitam ežere treniruosios Mongolijai, nes Mongolijai gaudysim kuoją, gan nemažam gylį. Tai aš manau, kad šitas ežeras, o, kas antros gaila, kad nepataikom, įsieta tos kuojas. Tingim stotis, ne? Jo. Tai šitas ežeras, man atrodo, idealiai man tiks gaudyti. Idealiai tiks man gaudyti, nu, treniruoti. Ta prasme,
Gaudyt koją nemažam gylį. Kokią nori. Ta koja kimba čia tiek nuo metro gylio, tiek iki 8 metrų masė, šleifas tos kojos. Na, vienas meta, kitas traukia. Amerika. Amerika, po vakar tai tikrai Amerika. Ką daryti tokioje situacijoje? Tai su pašaru, stambint frakciją pašaro, kad nebūtų jokių aktyvių dalelių. Aš šiandien specialiai dariau aktyvų, bet tai realiai dauguma žvejų yra normalus ir nuo tokios žuvies bėga. Tai bėg nuo tokios žuvies. Vienas variantas yra stambintis frakciją, darytis tą jauką inertinį, perdrėkinti ir suguldyti ant dugno su stambiom kokiom detalėm. Grūdo įdėti. Sveika. Mes irgi kažką bursim, bet sakau, su laiku, kol kas reikia džiaugtis, vakaras geras, turėtų šiaip užkvaluot. Turėjom nevažiuoti žvejot. Susiskambinom iš ryto, pažiūrėjau prognozę, nuo 6 vakaro turėjau ateiti su škvalais lietus. Sakau, davai nevažiuojam niekur. Po to kažkaip po piet jau link darbo galo žiūriu, kad ta audra mums tik 9 vakaro ateina. Sakau, davai geras oras, ką namie sėdėt, davai varom pasportuosim. O Lauris su mikronu vaikšto, lydekiuką jau pagavo, mažiuką. Ešeriuką, sakė, baks padarė, tai. Jisai sakė, aš tokiom nesąmonėm kaip jūs neužsiimdinėsiu. Gaila, kad tą vasarą baigęs, labai gaila, kad tą vasarą baigęs. Atrodo, tiek žvejojau ir nespėjau pažvejoti. Taip greit prabėgo jau viskas, ką vaikam už poros dienų į mokyklą. Baigęs vasarą. Mano nuėjo. Labai gražesnė. O kas ten žinai, iš šono kažkas. Kas čia? O, kokia aukšlė. Monstras. Jo, monstras. Šiaip nuo kranto neina jos gaila, dasiek neseklus čia krantas, bet aukšlytės tai tokios 25 gramų ir daugiau. Čia pagavę savo rekordinę aukšlę, per kažkurį video dar foto buvau įdėjęs. Tai mes kartais atvarom su Martino iš valtelės. Pagauti aukšlių, tai esu, nemeluoju, čia pagavęs 93 gramų aukšlį. 93 gramų. Tikrai kol kas rekordas. Labai man jos reikėjo tos 93 gramų aukšlės aukšlininkų čempionate. Matėt paskutinį video, ne? Geras video. Jo, kur Hebra net pradėjom filmuoti ir Hebra ant galo pradėjo lasdavoti. Tai ką dabar sako, šiknon gavot, nesugaujat, tai net video nebus. Tai ne, specialiai įdėjau, kad būtų emocija. Ir kažkam tikrai įdomus tas reikalas. Pamatėt iš arti tą visą virtuvę aukšlės. Matėt, kiek visokių daiktų per varžybas dasideda, ką bandom paburti, ne visada tai veikia, bet kartais, kai pataikai, būna gerai. Nu, gali būti, kad pirma rimtesnė žuvis, bet gal ir ne, nežinau. Sako, prisidėksiu cigaretę, nekimba 10 sekundžių. Nu, karšiukas. O, žiūrėk, gal ateis. Karšelis. Mažučiukas, bet karšiukas. Sakau, planas geras, kad
Planas. Duodam žuvį šansą, kaip visada, ne? Taip, nu žiūrėk, 450 gramų. Viskas. Pirmas karšelis yra, gal ir geras. Mums čia ženklas. Stalą jau sušėrėm gausiai, aš jau pasimažinau šėriklėlę truputį. Tai žiūrėsim, visai įdomu. Jeigu ateis va tokie karšiukai, geriau negu 100 graminės kojas gaudyt. Aš džiaugiuosi. Aš kaifuoju vasarėlę, 25 laipsniai dar šiandien rugpjūčio 30 dieną. Baigdinėjęs vasarą. Linų sezonas prastas, bet šiaip jeigu ėmant labai geras pinigo sezonas. Ir šiemet įskirtinai daug fyderių gaudau. Įskirtinai daug, gal kad fyderius atsinaujinau, nes tuos, kai senus turėjau ir malonumas kitas, dabar tie fyderiai nauji, metimas geras ir tikslesnį jie, ir tas malonumas tikrai įrankis, aišku, žuvį jokio skirtumo su kokiu tu įrankiu gaudai, bet pačiam žvejui tikrai malonumas. Pas Edgarą 70-tuką Silver Waterį turi, pas mane 80-tukas, tai man taip jisai lipo, kad nepaleidžiu stovinčiam vandenį, tai va galvoju dar va čia būtų smagu iš tikrųjų pikerių gaudyti. Šiaip ir turim šakų mum čia virš galvos. Tai dvi sistemos jau kabo, truputį užkabinom, įlip neina atsikabint, tai tegul kabo, kai sakant, varnom džiaugsmą. Net neleidžia nuskęst, reiks ir mano sliekai. Žodžiu, pirmas tas karšelis. Ir ką reikia daryti karšeliai? Duot mėsos, kojytėm nedavėm gaila. Opa. O, vėl karšelis. Aha, jau, nežinau. Arba koja rimtis. Gali būti koja gerai. Aš ant slekelio numetęs, tai slekelio nelabai nori. O draugelis ant zikelio bus karšelis turbūt. Arba koja didesnė. Aš sakiau, to einu karpyt. Pačias geriausios žūklės yra va tos vakarinės. Kai nesiroši, kai iš lempos. Ešerys? Ešerys. Lampačius. Man lenkia, pažiūrėkit mano kotas. Žiūrėkos lampačius. Nu va, visas žuvis. Sakėm, bus bonusiukas, bet kad ešerys, tai negalvojam. Nu, pala, man irgi kažkas. Žodžiu, 3 frontais dirbam. Geras, ne? Link puskilio. O aš turbūt, nu, jo jau kibimą tokį gražų. Ai, ne. Yra? Ne toks jau ir gražus. Man, o, tokia koja. 104 gramai. Žinot, kiek žvejojam? 34 minutės. Žiauru. Tai čia jau pradės toliau lyt? Turbūt po 6:12 kimba tokia graži koja ir toks gražus lietus. Ajajai, kokios gražios tos kojelės. Bėgam, nešam daiktus, lepiamės. Taip, gerai pradėję, sportiškai, labai nesportiškai baigsim. Dundulis eina, nulijo. Grįžom atgal į darbo vietą. Ir jau nebėra taip gerai, sureagavo į tai žuvis. Tai pavadėliai grįžo iš karto, buvom nusitrumpinę jau. Lygtais kažkas bando man čia krapštyti. Pavadėlį atgal pasilginom, pasiploninau aš iki 0,11. Ir žuvytė nebenori aktyviai. Vienas lauris ant suplūdytė šiukšlės gauda, bet labai jau mažas. Žvėris. Ant feederio didesnis. Bet retas, va, kiek sėdėm, tai pradžioj 1 valandą buvo fantastinė, bet negali žuvis, nesakiau, visą laiką kipt, kaip sureagavo į tą orą. Tai kiek čia mums das dievulis duos pagaudėt, sulauksim tų žaibų ir baigsis ta žvejyba. O, Edgarui gražus linkimas, be pabaigos. Neukės, susiniaukė, dabar be 17, tai dar mašinai patupėjom, išbėgom, patupėjom, bet dabar jau nėra kad bėg, viskas atsivertė. Ir per žaibą, sakau, aš jau ne kartą trenktas, tai nelabai noriu. Ežeras tikrai su perspektyva,
Tokio grožio aukšlės, tokio grožio žuvis. Prašau. Fantastiška žuvytė. Leidžiam. Ir galiu pasakyti, kad keršysiu tikrai šitam ežerui, nes labai patiko. Tik mes nebuvom pasiruošęs, sustambint koją, aš galvoju, reikėjo kukurūzo turėti. Ir tas karščiukas prašovė. Dar ir tą karščią pasistyti galima, čia per valandą laiko nereik norėti. Žodžiu, tokia ta valandinė žvejyba. Lauksim geresnio oro, lyja gerai, irgi gal grybų pagaliau bus. O, matėt žaibelis kaip kalė.